Jau 7 kartą Lietuvoje skelbiama jaunųjų talentų paieška. Gabūs ir talentingi moksleiviai iš visos Lietuvos kviečiami dalyvauti Maxima jaunųjų talentų konkurse. Jie varžysis dėl talentingiausiųjų vardo ir visus mokslo metus gaus stipendijas. Vaikai mūsų ateitis. Jie kurs ir keis pasaulį. Gabiems ir talentingiems vaikams reikia mūsų įvertinimo, palaikymo ir pagalbos. Todėl mes ir toliau tęsime socialinės atsakomybės projektus, tam, kad skatinti vaikus siekti žinių ir padėti jiems ugdyti savo gabumus. Džiugina ne vienametės privataus verslo pastangos remti gabiausius Lietuvos jaunuolius. Mėly Lietuvos moksleiviai, ir šiais metais turite puikią progą sudalyvauti konkurse ir ne tik tai kasdien savo mokyklose siekti žinių, bet dėka šio konkurso būti pastebėtais ir įvertintais. Paraišką siūskite iki birželio 30 dienos. Daugiau informacijos apie konkursą rasite www.maxima.lt.